Laida Reidas pristato uždaroji akcinė bendrovė Europola. Garbėjus ir Kristui, ponė. Labas, kas žinai, iš viso, žinai, ar tu netgi buvai šitame? Kur? E, pirmą eimą, kas iš masų tarp, kas iš mūsų. O, ką mes kalbam čia? Ne, pavaikas. Skorką vypili? Gram 150. 150. Kokie raišteliai tavo gražus? Mhm. Ką? Nu. Žiūrėk, ir raišteliai kokie tavo gražus? Nu. Aš žinau, ten. Aš matau lemputę, kaip jinai myjasi, kaip jinai... A mes lūžys tai nesam, sakykite. Pūsdi š**, tai. Ne, aš tik paklausiu. Ką pūsdi š**? Nes jūs sakėt, bučia kauskai, bučia kauskai. Pūsdi š**. Lavonė t**. Eikit, eikit. Eik, eik, eik. Ar tu rodysi? Priplaukęs? Ne, tai kas čia priplaukęs? Čia aš priplaukęs. Aš tave myliu, aš tave gerbiu. Bratka.